Taip, šį vakarą tikrai buvo geras nusiteikimas. Žinojome, kur einame, su kuo einame ir tikėjome, kad galime padaryti darbą. Kovojo vyrai, trečiam kėlinį sustojo puolimas. Ir aišku, nebe Žalgirio pagalbos, bet buvo sunku rinkti taškus. Ir labiausiai vaizdą gadina 19 klaidų ir tokiose situacijose, kurių tikrai neturėjo būti, reikėjo pasaugoti kamuolį, paversti tos tą situaciją taškais ir būtume turėję dar geresnį šansą. A, tas raktas turbūt buvo Žalgirio susikeitimo gynyba trečiam kėlinį, turite kur išmušė šiek tiek? Nemanau, kad jie taip labai daug jau keitėsi, mums stepautavo gal daugiau, bet taip ir Žalgirio keitimosi gynyba yra jų ginklas, žinome, kad jie trečius kėlinius ir antras pusės pradeda tokiu. Bet, sakau, paprasčiausiai buvome per mažai agresyvus, 10 mestų baudų iliustruoja tai. Kiek Reggie Lynch'o pražangos keitė rungtynių eigą? Truputėlį pakeitė, truputėlį mes turėjome sukeisti minutes, ne taip kaip norėjome, bet mums reikia, kad jisai būtų aikštelėje. Vienas iš pozityvių turbūt dalykų Aleksandro Hamiltono lyderystė tiek puolime, tiek gynyboje, 7 perimti kamuoliai. Jo, jisai 7 jau turėjo pirmoj pusėj. Turi uoslę, turi ilgas rankas, žino, nuskaito situacijas, kas bus. Taip, jo lyderystė 23 taškai, aš manau, jisai galėtų būti dar geresnis. Jeigu būtų dar aštresnis prieš tokius varžovus, reikia būti aštresniam dar. Kiek pastebite Dovido Romančenko progreso tobulėjimą žaidėją pasiėmėt iš nacionalinės krepšinio lygos, o čia prašau, 10 taškų prie Žalgirį. Puiku, nuostabu, mums jisai padeda jau ne vienose rungtynėse. Labai gerai kovoja, yra superinis kovotojas, pataiko tritaškį, pikempopas yra mūsų ginklas su jo, džiaugiamės jį turėdami. Nepateko tai Karaliaus Mindaugo taurės finalinį ketvirtą, kaip išnaudosite šią pertrauką, koks planas? Bus kažkiek laisvų dienų, leisime žaidėjams išvažiuoti, o paskui kipsime į darbus. Dvi skirtingos pusės, dėl antros pusės priekaištų turiu nedaug. Buvom kantrus, gerai žaidėm gynyboje, puolime, protingai atakavom, pirmoje pusėje kažkiek buvo chaoso, gynyboje mus labiausiai turbūt žudė puolime atkovoti kamuoliai, o puolime mūsų pačių klaidos, kurių padarėm labai daug kaip pirmoje pusėje ir antroje pusėje kažkiek atsirado ramumas tiek puolime, tiek gynyboje, puolime geriau atakavom ir laimėjom rungtynės. Isaiah Taylor'as sugrįžo po traumas, kokį įspūdį paliko, kaip atrodo treniruotėse? Turėjo tik vieną kontaktinį treniruotę ir kažkiek be abejo bandėm jį, norėjom ir laimėti rungtynės, bet bandėm jam duoti laiko. Na, man antras išėjimas jo nes visai patiko. Buvo pakankamai gyvas ir kaip matot, po to rungtynių galėjau nebeleidom, nes bijom kažkiek, kad negautų nesinaujantų traumų taip. Tikiuos taip rungtynės po rungtynių, jisai didint savo minučių skaičių ir matėm iškart su jo šiek tiek atsirado aštrumas, atsirado šiek tiek daugiau agresijos. Ką pavyko pagerinti gynyboje trečiajame kelinėje, kurio metu galima sakyti ir nulaužė rungtynės? Na, visų pirma, susikeitimo gynyboje buvom geresni, neleidom prie vadinamų mismatch situacijų, nei mes tritaškio, nei iš pokrepšio gerai. Gerai uždarėm perdavimų linijas. Kažkiek solidžiau spaudėm kamuolį, kažkiek solidžiau antrą pusę. Kokios dabar mintys prieš Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą, ką reikia pataisyti, ką reikia paruošti tam savaitgalį? Visų pirma pasiruošti, kaip sakant, dvi rungtynės, kurios neturėsi galimybių pasitaisyti. Ir bangavimai tokie bus, kaip sakant, už tokius bangavimus busim nubausti. Bet, kažkiek antrą pusę pramino ir svarbiausia, kad visi esam sveiki ir tikiuos, kad gerom nuotaikom nuėsim į KMT taurį. Ir dar ar pastebite Akilės Polonaros tobulėjimą, tarkim, nuo prisijungimo prie komandos? Taip, šiandien jis buvo gyvesnis abiejose pusėse ir nemažai kamuolių surinko ir puolime, ir prasivežė, ir įmetė. Ir jūs turbūt matėt, kad jis šiandien buvo geresnis.